Sveiki kanalo žiūrovai. Sveiki bičiuliai. Čia kulinarinis kanalas Vyriška virtuvė. Šiandien pas mus svečiuose yra Donatas iš uzbekas.lt. Donatai, ką šiandien gaminsim? Šiandien gaminsim plovą su chorezmų lazer ryžiais. O kas gali daugiau papasakoti apie uzbekišką plovą, jeigu ne žmogus, kuris išmaišęs Uzbekiją, iš Uzbekijos vežantis kazanus ir ten išmokęs gaminti uzbekišką plovą. Pas mūsų kanale yra daug plovų, bet kaip daro Donatas, pamatysite dabar. Šiam plovui reikės. Šiam plovui mes naudosim chorezmų lazer ryžius. Darysim uzbekišką plovą, nes uzbekiško plovo pagrindas yra ryžiai uzbekiški. Yra visokių rūšių, kurie auga tik tai Uzbekistane. Yra devzyra iš Fergano slėnio, yra lazeris, yra alanga, bet pagrindiniai tai yra lazer ryžiai. Tai dabar šiuo metu tų ryžių jau galima įsigyti oficialiai Lietuvoje? Taip, jau galima mūsų puslapį įsigyti šitų ryžių. Taip pat yra ir uzbekiškas kumynas, atvežtas iš Uzbekistano, smulkus, gražus, kvapnus. Darysim apie 20 porcijų, bus 2 kg ryžių, porą kilogramų morkų, apie pusę kilogramo svogūnų, česnakai, pipirai, 2 kg jautienos. Uzbekistane uzbekiškam plovui nenaudojama jokia kiauliena, ten gamina arba iš avienos, arba iš jautienos, dažniausiai iš avienos. Taip pat galima bus pas mus nupirkti parduotuvėje kelioninį rinkinį plovui, kurį sudaro džiovintos morkos, kumynas, razinos, džiovinti svogūnai, tikras juodas uzbekiškas barbarisas, pipirų ir 900 gramų lazer ryžių. Tai jums tik tai reikia turėti mėsos ir bet kur, bet kada labai greitai galite pagaminti plovą. Pjaustom morkas. Morkos galima dviejais būdais pjaustyti. Šiaudeliais tradiciškai. O antras būdas pjaustom išilgai. Galim reguliuoti ilgį ir po to pjaustom taip. Ta antrą būdą man parodė būtent Uzbekistane uzbekai. Jisai yra greitesnis. Uzbekiško plovo receptas yra gan paprastas, lengvai prisiminti. Žmogui reikia 100 gramų sausų ryžių. Tai 10 porcijų, tai mes turim kilogramą ryžių. Imam kilogramą 200 mėsos. Svogūnų ir aliejaus turim naudoti trečdalį. Tai reiškia, pas mus turi būti 300 gramų aliejaus ir 300 gramų svogūnų. Kai kas daro klaidas ir viską naudoja po 1:1 kilogramų svogūnų, tai svogūnai duoda saldumą, lipnumą. Tai jeigu pamatot receptą, žiūrit kiek svogūnų, jeigu yra svogūnus 1:1, tai didelė klaida ir gali pagal tą receptą negaminti. Donatai, tave visai neseniai visi matė šeimų virtuviai, televizijoje. Taip, rudenį buvo laida Delfi TV. Gaminau Kazanę ant indukcinės viryklės, Ferganos plovą su devzyra ryžiais. Tai buvo įdomi patirtis. Gavosi super, visi buvo patenkinti, visa filmavimo grupė laukė galo ir valgė plovą dar 2 dienas. Pjaustom svogūną pusžiedžiais, stambiai galima, nes vis tiek jisai ištirps gaminimo eigoj. Mėsą deda, jeigu dideliam kazane gamina dideliais gabalais Uzbekistane arba mažesniais gabalais, tai mes šiandien pjaustysim kaip šašlykui. Kazanas įkaito, pilam aliejų, kaip ir sakiau, apie 500-600 ml. Tai dabar mes dedam pirmą mėsą, o kitus žingsnius svogūnus. Galima dėti ir pradžiai svogūnus ir mėsą. Ferganos plovui, pavyzdžiui, aš dedu visada svogūnus pirmus, o po to mėsą. Ir plovo spalva priklauso nuo to, ant kiek apkepinsit svogūnus ir mėsą. Apkepėm mėsą, dabar dėsim svogūnus. Uzbekistane dažniausiai deda geltonas morkas, storą nedidelę morką, bet kadangi pas mus Lietuvoje jų retai būna, tai dedam normalias morkas. Tai dėsim 2/3 morkų iš karto. Trečdalį morkų dėsim prieš užpilant
vandenį virs su zirvaku. Prieš verdant zirvaką reikia pažiūrėti kaip morka. Va idealu. Pilam verdantį vandenį. Sumažinam ugnį. Dedam česnaką. Pipirai. Pabarstysim kumynų. Kumyno apie šaukštelį. Ir jį dar barstysim ant ryžių. Virksim zirvaką apie valandą. Dangčio neuždengsim. Jeigu vanduo išgaruoja, tai dapilam verdančio vandens. Bus viskas gerai. Ir dar dėl ugnies. Turi va taip va kunkuliuoti. Ugnies labai mažai. Kunkuliuoja. Kol verda zirvakas, užpilsim ryžius šiltų vandeniu su druska. Karšto nereikia, bet 40 laipsnių. Ir druska apie 1 šaukštą, kad įsigertų. Ir ryžiai pastovės apie valandą. Praėjo 45 minutės, zirvakas verda, vanduo šiek tiek išgaravo, tai mes dapilam vandens. Tai dar virsim apie 15 minučių, kad mėsa suminkštėtų iki galo ir dėsim ryžius. Į zirvako virimo galą dadedam druskos. Druską skaičiuojam labai paprastai. 1 kilogramų ryžių didelis šaukštas su kaupu. Tai pas mus 2 kilogramai, tai mes dėsim porą šaukštų. Zirvakas jau gatavas. Patikrinam surumą. Zirvakas turi būti šiek tiek suresnis negu paprastam žmogui įprasta, nes mes dėsim ryžius ir ta druska įsigers į ryžius. Dabar ištraukiam pipirus ir česnakus. Ir dabar dėsim ryžius. Ryžius praploviam kelis kart. Su ryžiais dar vienas momentas yra svarbus. Negalima juos palikti be vandens. Jeigu jau užmirkit, būtų truputį apsemti, nes jeigu sausai paliksit, jie suskilinės ir gausis kaip ryžių košė pas jūs, o ne plovas. Ryžius sudėjom, padidinam ugnį, reikia, kad viskas užvirtų ir šiek tiek dapilsim vandens. Vandens turi būti apie 1 cm virš ryžių ir vandenį svarbu neperpilti per daug. Geriau truputį nedapilti negu perpilti, o jeigu trūks vandens, tai mes vėliau dapilti. Ir taip pat kumino sėklom pagardinam. Virsim ryžius apie 20 minučių. Iki šiol mes ne karto nebuvom uždengę dangtį. Dangtį uždengsim, kada jau brandinsim ryžius. Čiutinį sluoksnį sumaišom su apatiniu. Ne visą plovą, o tik tai ryžius, kad lygiai išvirtų. Iš karto matosi spalva, kur labiau išviręs ir kur dar neišviręs ryžiukas. Aš manau, dar truputį reikia vandens dapilti, bet visai nedaug. Padarom tokį kalniuką. Likusis vanduo, kad išgaruotų. Sudedam česnakiuką ir pipirus. Tai va, praėjo apie pusvalandį, brandinom plovą. Pagamino Donatas uzbekišką plovą. Paragaukim, nes čia atrodo tai labai skaniai. Ryžiai gavosi gerai. O mėsa tai Mėsytė. tirpsta burnoj. Manau, kad mūsų kanalo žiūrovams šis video bus naudingas. Prasidedant kazanų sezonui, siūlau visiems pamėginti. O
tikrus uzbekiškus ryžius galite nusipirkti dabar pas Donatą. Lazė ryžiai uzbekas.lt. Tapkite privilegijuotais nariais, tada galėsite matyti tuos video, kurių nemato jau kiti. Ir visus premjerinius video jūs matysite savaitę anksčiau. Mažiau negu 1 euras į mėnesį, tai yra arbatpinigiai, o kanalui tai didelė parama. Visiems skanaus ir iki. Iki. Na, o šitą video pabaigėm, kviečiam visus svečius prie stalo. Подожди, это же здесь Мясо с рисом.